Olibet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki, krepšinio gerbėjai. Čia laida Ginčas. Rytis Vyšniauskas, Kęstas Rimkus ir Elvinas Kvitkauskas. Kalbamės krepšinio temomis ir šiandien paliesime Eurolygos temą. Kalbėsime apie tai, ar Žalgiris dar pajėgus įkopti į tą top 8, kas apskritai stebina Eurolygoje. Ir na, kokios komandos galbūt yra irgi tokios iš konkurentų didžiausių užimti tą išsvajotą poziciją 8. Lieka 10 turų, toks gražus apvalus skaičius. Visų pirma, paklausiu, kiek manot pergalių garantuotų tikrai Žalgiriui iš tų 10 vietą 8. Kad garantuotų, nu, aš manau, kad jau taip ramiai garantuotų, reikėtų turbūt 8 laimėti. 8, na, aš irgi taip galvoju, 7-8, bet 8 jau taip pagalvoju, iš 10 yra daug. Tai tikrai daug, 7 nėra mažai. Manau, kad 5 ar 6 net ir neužtektų. Ką turime pavyzdžius iš praeitų ankstesnių sezonų, nors būdavo mažiau rungtynių, bet matėme, kad 50% to pergalių pralaimėjimų balanso gali ir neužtekti. Buvo... Na, šis sezonas turbūt išskirtinis, nes nėra labai tokių ryškių outsiderių. Pasižiūri, kad visos komandos turi po, na, vis tiek nemažą kiekį pergalių pasivogusių vieni iš kitų. Kita vertus, dabar 18 komandų, patenka tik tai 8, tai automatiškai ta kartelė 50% laimėtų rungtynių matematiškai turėtų būti aukštesnė. Mhm. Jo, nu, aš galvoju taip, visų pirma, dabar dar nėra tas metas, kai reikia jau žiūrėti, kas ten pralaimėjo ir kiek tai gerai Žalgiriui, reikia rinkti savo pergalės, nes dabar tu negali imti, tarkim, 8 vietos kaip atžymos, nes... Ne, nes dar ateina ten Fenerbahce. Prie tavęs yra kiti ir ne tik Fenerbahce, kurie, aš manau, vis tiek bus 8, ar 7, ar 8, bet aš manau, kad bus ir čia gali nesusiklostyti tokių įdomybių, kad, tarkim, Feneris stovi 7 likus 2 turam ir... Aiškiai lik 7 ir kaip tada niekas nenorės likti antroje vietoje, nes aš manau, kad su Želko Obradovičiaus komanda atkrintamųjų seriją žaisti nei Realui, nei CSKA, nei Makabi nebūtų pats patogiausias varžovas. Rytio, tu norėtum likti pirmoje vietoje ir aštuntoje gautum Fenerbahce. Tai irgi yra įmanoma ir nu, turbūt, kad nenorėčiau, bet gan akivaizdu, kad pirma vieta yra Efeso ir jie nepaleis jos. Jie laimėjo tą savo kertinės rungtynės, kur reikėjo jiems prieš Realą, prieš CSKA prieš Barsą ir jie bus pirmi, čia aišku, toliau dėliojasi komandos dėl namų aikštelės pranašumo. Man tokia įdomiausia kova, paliekant Žalgirį, savo kovose yra dėl ketvirtos vietos, kur kol kas tiesiogiai varžosi CSKA su Makabio, nes žinot, Makabio fanus ir jų atmosfera, tas namų aikštelės faktorius gal net būtų lemiamas tokioje serijoje ir CSKA labai svarbu būtų pasiimti namų aikštelę savo, kad Makabis neturėtų to beprotiško fanų pranašumo. Tai va, o dėl Žalgirio, nu, konkurentų yra ten pačių įvairiausių, nuo Fenerbahčės iki Milano ir dar atsiranda tokių netikėtų, man pavyzdžiui, Valencija. Didelis, man tikrai didelis surprizas yra Valencija. Čia didžiausias apskritai turbūt šios Eurolygos, na, tokia staigmena, surprizas, kur kažkas, man atrodo, net manė, kad čia bus komanda turbūt dugne ten, kuri iškovos galbūt per visą sezoną 10 pergalių maksimą ir jau čia būtų skaitę, kad tai, geras pasiekimas jiems. Tikrai taip, jie, nu, jie turi trenerį, kuris yra mažai žinomas ir netiek patyręs, nors jis laimėjo Europos taurę pernai, bet vėlgi Europos taurė yra visai kitas dalykas nei Eurolyga. Prieš tai Valencijos pasirodymai Eurolygoje būdavo tokie blankoki, nors pavardžių turėjo ta žaidėjų komplektacija, daug veteranų, kurie atrodo jau leidžiasi žemyn, daug nepatikrintų kažkokių žaidėjų, mažai matytų, bet jie susilipdė, nors jis sunkiai pradėjo, dabar tapo tokia Žalgirio lygio, sakyčiau, komanda, kuri irgi rimtai pretenduoja į 8, taigi Žalgiriui reikėtų visų pirma žiūrėti savęs, dar neskaičiuoti, kas ten kur laimėjo prieš ką ir kokių skirtumų. Artimiausi tikslai nugalėti Baskoniją, nugalėti, pavyzdžiui, Milano, Armani. Aš manau, kad čia 4 rungtynių ta serija Baskonija, tada Armanis ir tada 2 Rusijos komandos, Chimki namuose ir Zenitas. Tai čia per šitas 4 rungtynės, man atrodo, viskas turi paaiškėti, jeigu tu iškovoji bent jau 3 pergalės, taip, tu gali... tai lieki dar žaidime. Jeigu neiškovoji tų 3 pergalių, tai aš jau tada nematau Žalgirį. Ir man tai atrodo tokios įmamos komandos. Taip. Žalgiris dabar yra geresnės formos nei tie varžovai. Baskonija, pavyzdžiui, man jokio įspūdžio nepadarė jų sprendimas paimti Duško Ivanovičių ir aš nematau ten jokio pagyvėjimo ir net netikiu, kad jie gali patekti į atkrintamąsias varžybas. Vienas blogiausių Baskonijos sezonų per pastarosius turbūt 5 metus Eurolygoje, tada Chimki su savo traumom, nestabilumu, komanda ir su Aleksejumi labai banguojanti, nenuspėjama, kaip ir pats Aleksejus. Žmonės gali sakyti, kad Baskonija, Chimki yra Žalgiriui neparankus varžovai pagal praeities rezultatus, bet
nereikia sureikšminti tų praeities rezultatų, naujos rungtynės, nauja istorija ir galima varžovas paimti. Tas pats Milano Armani, kad ir kaip galingai pradėjo, mes taip, matom, kad yra forma, visiškai tragiškai formai, net ir šalies taurės pasim nesugebėjo. Ir... Na, Zenitas ten jau. Zenitas... Jeigu jau tokių komandų nenugali, tai tada mums neverta čia sėdėti ir šnekėti apie tai. Nėra malonus varžovas, beje, toks jis jau ir lengvas, bet... Pamatėm ir pirmame mače tarpusavio. Taip, bet reikėtų pasiimti Zenitą. Štai užmetinėjau akį komandų tvarkaraštį, kas lieka Žalgiriui ir taip pat kitom tom komandom, kurios pretenduoja aštuonetą žaisti. Ir jeigu kalbėt konkrečiai apie Žalgirį, iš 10 mačų liko 6 prieš šiuo metu top 9 komandas. Tai yra toksai, sakykime, vidutinis kovingas tvarkaraštis, kur bus ir stiprių labai komandų, ir vidutinių Žalgirio lygio, su kuriuom reikia kautis, ir šiek tiek silpnesnių. O kalbėti apie kitas komandas, atrodo, kad dar didesnė painiava iš tiesų. Tai, nes pavyzdžiui, Olimpija, ne, ji šiuo metu yra 8, jai liko tik tai 3 rungtynės su top 9 komandomis, bet kaip jau minėjome, Milanas pats iš savęs dabar serga, striginėja ir iškrito iš Italijos taurės pusfinalio. Tuo tarpu irgi, ko gero, atmešiau Villarbano Asvel, kur liko daugiau rungtynių išvykoje. Sezono starto buvo. Olimpiakosui irgi liko sudėtingas tvarkaraštis. Plus ten traumos taip išpjovė komandą, kad tai irgi nematau Olimpiakoso. Aš irgi nematau. Ir kad taip, bet, pavyzdžiui, gal ir nebuvo tarp konkurentų. Pavyzdžiui, Chimki ir Rimui Kurtinaičiui buvo, na, tas tvarkaraštis toks truputėlį lengvesnis negu kad iki šiol ėjusi. Tarkim, irgi, man atrodo, ar 5 ar 6 komandos iš to 9, bet vis tiek Chimki tvarkaraštis vos lengvesnis negu Žalgiris, sakyčiau. Ir šiaip gan svarbu ir tai, kad Žalgiris revanšuojasi toms komandoms, kurioms pralaimėjo per savo tą nesėkmingą seriją didesniais skirtumais. Ir Cervena Zvezda, kurios dar nepaminėjom, Žalgiris nugalėjo Serbijoje daugiau nei pralaimėjo namuose ir tam pačiam Olimpiakosui revanšavosi su kaupu, irgi tarpusavio pranašumą pagavo. Tai irgi gali būti svarbu, stebint, kaip tos komandos dėliojasi, kas tarpusavio turi geresnį skirtumą, tai dabar irgi laukia tokie potencialus revanšai. Valencija, Chimki, kur irgi reikėtų laimėti ir to bulu atveju dar laimėti didesnių skirtumų nei pirmam rate buvo patirtos nesėkmės. Kas gerai, kad žalgiriečiai visiems savo varžovams pralaimėdavo labai jau nedideliais skirtumais, tai atsigriebti nėra taip ir sunku, bet aišku, na, Valencija laukia išvykos rungtynės, kas šiek tiek, aišku, apsunkins gyvenimą. Chimki namuose, na, dabartinė tokia, kokia Chimki, aš matau, tai tikrai yra, man atrodo, net labai veikiamas varžovas ir netgi, aš sakyčiau, Žalgiriui pakankamai parankus varžovas, nes na, Žalgiris yra sisteminė tokia komanda, kuri moka tokias komandas, kurios žaidžia, na, kažkiek tai padriką, krepšinį, individualų labiau paremta, jie moka juos pastatyti į nepatogias tokias padėtis, sakyčiau, ir man atrodo, kad, na, net kartais sunkiau gali būti žaisti prieš tokią pačią Valenciją, kuri yra tokia irgi sistemos komanda, kuri gali atrasti kiekvieną kartą vis naujų kažkokių tai, na, ginklų galbūt, o na, Chimki mes, man atrodo, jau puikiai žinome, ko ten galima laukti ir aišku, kartais galbūt ir patys Chimki toks jausmas, kad save patys sugeba nustebinti be žaisdami. Kita vertus, nebūtinai taip jau paprasta, net ir su tokia Chimki, kai dabar jie pridėjo dar į Tomasą Robinsoną, tai yra taip. Viena iš tų komandų turinčių labai atletišką priekinę liniją, kur viską gali keistis gynyboje. Ir Žalgiriui dažnai būna lengviau prieš komandas turinčias tokius lėtesnius vidurio puolėjus. Tada Lekavičius renka savo taškus. Tai irgi Rimas Kurtinaitis tikrai ruoš savo komandą, kiek įmanoma rimtai žaisti su Žalgiriu. Aš šį sezoną mačiau ir tokių rungtynių, kur atrodė, kad Rimas Kurtinaitis suvaldo Aleksejų Švedą ir Chimki žaidžia protingą krepšinį, bet kažkodėl to neišlaiko stabiliai ir paskui vėl pasipila žioploki pralaimėjimai, tokie, kurių neturėtų būti, irgi paskutiniam sekundėm nemažai pralaimėjusi komanda. Bet kuriuo atveju labai talentinga ir pavojinga komanda Žalgiriui yra Chimki, aš netgi sakyčiau, kad Baskonija arba Milano Armani man šiuo metu atrodo taip dar labiau įveikiami ir Žalgiris net ir išvykoj su Baskai žaisdamas turėtų pergalę pasimti, mano tokia yra asmeninė prognozė apie Milaną, dar norėjau paminėti tokį faktelį, komanda išvykoj Eurolygoje paskutinį kartą laimėjo 5-am ture, kai žaidė su Berlyno Alba, tai yra tokia ilga serija be pergalių išvykose, dabar buvo bandymų kviesti naujus žaidėjus, kažkiek taisyti komplektacijos klaidas, bet irgi kol kas rezultato tai neduoda. Aš manau, kad ir pats Etorė Mesina pradeda matyti, kad šiuolaikinėje Eurolygoje nepasiteisina žaidimas sunkiu penketu, kai tu statai skolą sunkiu kraštu, tai jau yra per lėta ir nebetinka šiuolaikiniam žaidimui ir Milanas dėl to dažnai pralaimi. O Žalgiris, kaip ir minėjau, labai gerai moka pasinaudoti varžovų
lėtesniais vidurio polėjais ir dažnai jų buvimą aikštelėje paverčia savo pliusų. Tai man atrodo, Milano ir Vitorijoje galima tikrai pasiimti, yra Žalgirį net favoritų laikyčiau. Chimki man ant tiek neprognozuojami, kad nežinau, ko iš jų tikėtis ir vis tiek tai yra pavojinga komanda. Taip, kalbant bendrai dar apie Eurolygą, na, ar yra dabar varžovas, kuris gali mesti iššūkį FSU? Aišku, na, mes žinom, kad finalo ketvertas yra toks, koks jisai yra, ar ne, ir ten vienas rungtynės, viskas gali pakrypti na, į bet kurią pusę, bet šiaip žiūrint, na, pavyzdžiui, man labai, aš simpatizuoju šį sezoną labai Makabė ekipai, kai jinai yra neišbirėjusi, kai jinai yra, na, sakykime, ta kuri turi visus savo ginklus, kai aišku, Skotija Vilbekinas nešlubuoja ketvirtajame kelnyje, kas būna pastaruoju metu labai jis dažnai. Šiurna ten kažkokius chroniškus problemus. Taip, taip, turi ten daug problemų, tai vat, kai turi visus ginklus, man Makabis yra na, tikrai labai simpatiška komanda, aišku, Barcelona na, su savo talentu, Madrido Realas irgi lygiai taip pat, didelė sistema, daug žaidėjų, kurie jau žaidžia daug metų kartu ir taip toliau, bet na, FSS, aišku, yra turbūt toksai deimantas šio sezono. Aš tai vis tiek favoritų laikyčiau Madrido Real, pavyzdžiui, ir tai dabar laimėta užtikrinti Ispanijos taurėje, tik dar kartą irgi patvirtina, kad Madrido Pablo Laso komanda taip gali iš tikrųjų žaisti tada, kai labiausiai reikia. Kai labiausiai reikia. Ne? Aš irgi eičiau su Realu, aš prognozavau, kad Realas ir reguliarų sezoną laimės, dabar kaip matom to jau nebus, bet aišku turės namų aikštelės pranašumą, kad ir su ko bežaistų play-offų seriją. Na, vėl man tas klausimas, kas užlips ant Fenerbahčės. Jeigu net ir Anadolu gautų Fenerbahčę, tai būtų labai karšta ketvirtfinalio serija. Be abejo, Atamano komanda būtų favoritė. Logiška, kitaip ir negalėtų būti. Tačiau tai nebūtų labai paprastas barjeras patekti jau į patį finalo ketvirtą. Tas reguliariojo sezono dominavimas nieko iš esmės Eurolygoje negarantuoja, ką mes matome ir iš ankstesnių metų. Fenerbahčė pernai buvo pirma, finalo ketvirtį pagriuvo kelios traumos, pralaimėjo tam pačiam FSU. Prieš tai buvo pavyzdžiai, kai laimėdavo Eurolygą klubai iš penktos vietos. Darė tą ir Obradovičiaus Fenerbahčė, ir Madrido Realas, kai ketvirtfinalį laimėdavo be namų aikštelės pranašumo, taip kad reguliarus sezonas gali būti iš kartais ir šiek tiek apgaulingas. Viskas labai priklauso nuo to, su kuo žais ketvirtfinalį, tada būtų galima, manau, aiškiau spėlioti, kas yra favoritai, o kas gali turėti problemų, o finalo ketvirtas tai jau iš vis yra nenuspėjama. Aš jau nustojau iš tikrųjų ir sakyti favoritas laimėti Eurolygą, mano prognozė būna tik tokia, favoritas laimėti reguliarų sezoną, nes nu finalo ketvirtį bet kuri komanda ten žaidžianti turi šansą laimėti vienas rungtynės, ar tai žaistų Barsa su Makabiu, ar Realas su FSU, ar CSKA su kažkuo, nu visi jie gali vieni prieš kitus laimėti ir neįmanoma nuspėti, kas triumfuotų. Tai būtent, kad komandų lygis yra tiek panašus, ten tų tokių pirmaujančių, jos turi tiek gerų žaidėjų ir ten, kaip ir sakėjai, galbūt kažkokia viena trauma viską gali apsukti ir favoritas gali tapti jau ir nebe tokiu favoritu arba atvirkščiai. Na, 10 turų lieka Eurolygoje, seksime mes ir dar manau, kad pasikalbėsime šiom temom kitose ginčiuose. Tai buvo laida Ginčas su Ryčiu Vyšniausku, Kęstu Rimkumi ir Ervinu Kvitkausku. Iki.